Sakymėlį draugai, šiandien apžiūrėsime šviežią kovą. Glory organizuojamos varžybos 77 turnyras. Ir mes apžvelgsime su mano gerbiamu ir mylimu treneriu Andriumi Šipaila kovą, čempionišką kovą, kur susitinko laikinas čempionas Aleksas Pereira su pagrindiniu čempionu mano kategorijos Artiomu Vahitovu. Šiandien mes apžvelgsime jų pliusus ir minusus, kaip jie kovoja ir galų gale mes pasversime mūsų galimybės kovoti su jais. Sveiki visi. Malonu, kad Sergejus mane pakvietė pakomentuoti šitą turnyrą. Manau, jums bus daug įdomiau iš tikrųjų. Dėl to, kad aš pažiūrėsiu iš trenerio daugiau pozicijos, iš kovotojo pozicijos, kaip ta kova įvyko. Ir kaip mes matom, galbūt šiek tiek skirtingai, galbūt kažkur taip pat. Manau, nuo to jums bus tik tais įdomiau. Pradėsiu nuo to, kad visas Instagramas ir socialiniai tinklai mirgėjo pasirašymų šitų vaikinų, nes įtampa buvo tikrai nemažai ir atsakomybė taip pat. Mes žinome, kad Rusijoje šitas sportas yra gan nemenkai vertinamas ir remiamas. Šie kovai buvo atsakingai labai ruošimuose ir šiai stovyklui dalyvavo labai daug sunkia svorių. Iš daug kur, iš Europos ir iš Baltarusijos. Netgi mano senas priešininkas Romanas Kriklė taip pat dalyvavo toj stovykloje. Tad galimybių pasiruošti, tinkamai pasiruošti šitai kovai, Artiomas turėjo tikrai labai. Nors jisai jau pusantrų metų buvo be varžybų, nes žinome, kaip paskutinė kova su Abena, jisai susilaužė savo dilbį, nors ir sudėtingai, bet kova tą laimėjo ir pusantrų metų jisai gydėsi. Aleksas Pereira metus buvo be varžybų, be kickbokso varžybų tiksliau, bet jisai ruošėsi, visada ruošėsi. Instagramas nuolat mirgėjo su video įrašais ir nuotraukom, kaip Aleksas pastoviai sportuoja, netgi karantinas jį nesustabdė. Jis beje buvo taip pat susirgęs COVID-u, bet sėkmingai persirgęs šią lygą, nugalėjęs ją kaip tikras čempionas ir ruošėsi MMA kovai. Savo debiutinį, man atrodo, MMA kovai. Jo, beras, kad buvo debiutinį. Jo, jisai ruošėsi kartu su legendiniais MMA kovotojais broliais Nogueira, kurie visoje Brazilijoje yra tikrai, ne tik Brazilijoje, labai populiarūs ir žinomi. Ir ta kova jisai visai neseniai turėjo ir laimėjo ją niekom kitų, bet savo firminių kairės rankos šoninių smūgių pasiūsdamas savo priešininką į gilų nokautą. Tad čia pranašumą turi Aleksas. Jisai buvo varžybose visai neseniai. Įtampa daug didesnė pas dabartinį esamą čempioną Artiomą Vahitovą, kuris pusantro metų jau nebejautė, nebeužuodė, kas tas yra varžybos ir ta įtampa, kuri ateina kartu su varžybų stresu. Paskutinės savo kovas abudu kovotojai laimėjo, tad aš manau, įtampa buvo vis tiek pas abiejų, nes abudu geriausiai skaitusi šitoje kategorijoje ir mes pasižiūrėsim, kaip vyko pati kova. Ja, matome dabar išeidinėjantį Alex Pereira, kovotą iš Brazilijos. Iš tikrųjų, kas domisi koviniu sportu tiksliau, tai tikrai žinote visi puikiai šitą kovotoją. Jo firminį kairės rankos šoninį smūgį, kuris yra ne vieną žmogų nakautavęs. Ir aš jau šitą kovą mačiau prieš tai tiesiogiai, dabar mes kartojimą žiūrėsim, bandysim išanalizuoti, tai iš tikrųjų abu kovotojai buvo labai pasiruošę atsakingai šiai kovai ir matėsi, tiek vienas laikėsi savo taktikos, tiek laikėsi kitas savo taktikos, jų taktikos buvo skirtingos, mes apie tai jau kovos metu jums papasakosime šiek tiek plačiau. Na dabar prieisime prie fizinių duomenų sportininkų. Artiom Vahitov 29 metai, yra 4 metais jaunesnis už Aleksą, kuriam 33. Yra žemesnis 9 cm. Svoris nepilnų kilogramų didesnis ir reach advantage, tai reiškia rankų ilgis, yra pranašesnis pas Aleksą, netgi 13 cm. Profesionali patirtis. Pas Artiomą Vahitovą 26 kovos, 81% pergalių,
ir 38% iš tų kovų baigta nokautais. Pas Aleksą Pereirą 38 kovas, 84% nugalėta ir netgi 66% nugalėta nokautais, kas yra labai didelis ir aukštas procentas. Na dar 11 kovų Artiomas pravedė būtent Glory organizacija, 10 kartų pasiuntė į nokdauną arba nokautą savo priešininkus ir ne vieno karto nebuvęs pats nokdaune. Smūgių taiklumas yra 58,5% ir dažniausiai smūgiuoja rankom. Aleksas 14 kovų pravedęs Glory organizacijoje, 14 kartų pasiuntęs į nokautą arba nokdauną savo priešininkus ir vieną kartą taip pat buvo pats nokdaune. 50% taiklumas ir 71% yra padarytas būtent jo. Jo statistiškai iš vis labai įdomu dėl to, kad galima sakyti, Pereira iš 14 kovų Glory turi 14 nokdaunų, tai reiškia beveik kiekvienoje kovoje jis pasiunčia varžovą į nokdauną, taip pat ir matome Artiomas irgi iš 11 yra kovų, 10 kartų yra į nokdauną. Aišku, gali būti ir per vieną kovą 2-3 kartus ten pasiunčia nokdauną, bet šiaip realiai kiek statistiškai, kiek kovų, tiek yra ir nokdaunų. Tai dėl to aš manau, kad dar turėtų būti įdomiau, nes didelis šansas, kad gali pasiūsti vienas kitą į nokdauną arba nokautuoti šis varžybos. Kad kiekviena klaida gali kainuoti kovos baigti. Matas iš karto, kaip iš tikrųjų susikaupė šitai kovoje būdu. Nuo pirmų iš tikrųjų jau sekundžių matosi, kad abudu laikosi savo taktikos, Vahitovas daugiau presuoja, Pereira bando spausti, nu, ką reikėtų daryti su tokio stiliaus kovotoju. O Pereira va, tokiais įvairiais įdomiais smūgiais iš tikrųjų kontratakuoja, daug jų išmeta. Pereira yra vienas iš tų nestandartinių kovotojų, kuris turi savotišką stilių, kuris yra labai nepatogus ir labai, kaip sakom, gal bauginantis netgi savo priešininkus, nes niekada nežinai, ko iš jo laukti. Jo? Jisai yra aukštesnis, jisai turi reach advantage ir jisai moka naudotis to savo pranašumu, to savo ūgiu, to savo rankų ilgumu. Jisai moka laikyti distanciją ir jisai labai puikiai tai daro. Ką Artiomas labai puikiai daro, jisai juda ant pėdučių, ant pirštų galiukų ir pastovi judina savo galvą. Tai yra nestovi vienoje vietoje kaip kriaušė, o yra gan nepatogus ir pavojingas judėjime. Matos iš tikrųjų, kad ir vienas, ir kitas žinojo, kaip dirbs varžovas, tai kad Artiomas pausėje, Pereira buvo irgi tam pasiruošęs, dėl to matysim daug smūgių keliais, kadangi labai sudėtinga pataikyti, kad taip žmogus susispaudęs eina, nebent keliu tarp pirštinių pramušti, yra paprasčiausias variantas, kai taip spaudžiasi žmogus, arba jį atidengti tiesiog, prablaškyti. Ir matom, beveik visada kelius užbaiginėja, arba su šuoliuko, arba iš vietos, bet... Nu, nes kaip mano manimo, jisai vis bandė išlaukti tuo momento, kai Artiomas eis šiek tiek atviresnis į ataką ir gaudys jį su savo firminiu kairės rankos šoniniu smūgiu. Bet Artiomas atliko labai gerus namų darbus ir visas atakas jisai darydavo ir labai glaudžiai prispaudęs rankas prie galvos. Tad neradęs būdo, kaip atrišti tą mazgą Artiomo, Aleksas pradėjo atakuoti truputėlį kojom, jau žemesnė kūno dalį, tai yra kojos. Gražus pakartojimai, kur kojos, kaip gražu žiūrėti, kaip yra, vyksta tikras kickboksas. Tai gražu žiūrėti, kai ne vien boksuojasi rankom kickboksininkai, bet plačiai naudoja visą savo arsenalą, ir kelius, ir rankas, ir kojas, ir tas judėjimas yra gražus. Nu, tiesiog gražu akiai stebėti tokią aukšto lygio kovą. Ir smūgiai tokie nevaikiškai, sakyčiau. Ne, bet matome, jau Artiomas pradėjo šiek tiek aktyviau antrą raundą dirbti. Pirmam tiesiog prie savojo agresyviau, bet va, kaip ir matome, tik 6 smūgius atliko iš viso rankomis, 7 kojomis, 13 smūgių, o Pereira atliko jų 2-gubai daugiau. Net ne 2-gubai, 3-gubai daugiau, 309 matome smūgiai. Ir va, jis toliau tą tęsia darbą, tokį galbūt jis
serijinio darbo nedirba, jis tokis pavieniai smūgiais daugiau metą, kad galbūt išblaškyt va tą tokį presingą, kada bando Artiomas visą laiką įpresuot, eiti jį, ir tie smūgiai gali būti ne visada tikslus, bet tiesiog blaško, tau neleidžia ruošti, kada tu presuoji. O čia labai gražus momentas buvo, pašoko Aleksas iš kelio, prispaudęs Artiomą prie virvių, bet Artiomas su žingsniu į šoną, buk, taip gražiai su šoniu išėjo, o kelias tiesiog kaip britvė tokia praėjo pro šoną. Jo, tai čia ir vėlgi tie patys namų darbai, iš tikrųjų, yeah. Žinojo kiekvienas kas ką darys ir čia bandė žaisti šachmatais. Ne šaškėmis, kai šachmatai žaidė, reikia biškai šiek tiek daugiau pagalvoti. Yeah, yeah. Čia nėra mušk. Oi, va čia labai, labai gražiai prispaudęs Artiomas per viršų smūgioja šoniais smūgiais. Ja, antram raunde apskritai, aš kai žiūrėjau tą kovą, tikrai Artiomas antrą raundą laimėjusi daug tikslių smūgių ir matome ir čia jau toks arti nakdauno jau tokie smūgiai konkretus, prisispaudžia, muša ne po vieną, po serijinį darbą irgi pramušinėja. Ir aš niekaip nesuprantu, bet pastovi pas Aleksą rankos nuleistos ir kaip jie neapdirbo jo, ir bet yra visada pavojus, kad Aleksas permuš, ir jis yra labai gerai moka kontratakuoti. Ir su jo pavojinga veltis į ilgas atakas, nes niekada nežinai, iš kur pareis jo kontratakos smūgis. Todėl aišku, kad dvejoja kovotai, čia yra toksai labai all-in žaidimas, bet šiai kovai būtent pasiruošęs labai yra Artiomas ir jisai nerizikuoja, nedaro tų rizikingų žingsnių, viską daro kaip pagal knygutę. Bet irgi šiek tiek pasiteisino Pereiros va tokia taktika tų nuleistų rankų, kadangi tai provokuoja, sakykime, kovotoje mušti į galvą, o jisai jau tų smūgių tikėsi. Jo, ir tiesiog matome, kad kai kur reikėjo Artiomui pratesti iš tikrųjų seriją į korpusas, galva korpusas, o jisai tiesiog ant galvos akcentuojasi ir stengiasi pataikyti galvą stiprų smūgį nakultuojantį, dėl to, kad tokie vyksta kaip ir provokacija, kad rankos nuleistas, ta galva laisva, bet užmiršta apie korpusą ir tiesiog tos emocijos kartais vat, pamaišo suduotą tikrųjų smūgį stiprų, o tai iš tikrųjų užpumpuoja raumenis, tu pasidarai lėtesnis, tai daug kainuoja, sakykime, taip energijos ir jėgų, va, taip stengiantis pataikyti žmogų iš visų jėgų, stengiantis jį nakautuoti vienus smūgių. Na, šiek tiek trumpai apie Artiomą dar, kad matome, kad 5 kartus nuo 16 metų jisai gynė jau savo čempiono titulą, pagrindas jo yra pagrindinė kombinacija kojom ir labai greitai rankų smūgiai, ir jis yra 12 kartų IFMOS Muay Thai mėgėjų čempionas. Wow. Šiaip, kiek aš suskaitęs, netoli 500, man atrodo, mėgėjų kovų jis ten turi, jis ten labai daug kovų turės mėgėjų ringėje, o pas to, kai perėjo į profesionalus, jau jisai pradėjo rodyti dar kitokią klasę. Tai tikrai labai patyręs ir aukšto lygio kovotojas. Apie Aleksą. Po Atan jo pravardė Stone Hand, tai reiškia ranko, akmeninė ranka, nors kitaip jį vadina komentatoriai The Kiss of Death, mirties bučinys, tai atrodo tik paliečia rankom ir priešininkai dažnai krenta tiesiog be sąmonės į apačią. Trečias raundas, gražus, bet neefektyvus, vertakas. Nu, atėjau trečiam raundį, vėl vyksta viskas taip pačiai, spaudžia Artiomas, bando prieiti iš distancijos mušo, bet va dabar jau pradėjo šiek tiek mušti korpusas, galva korpusas, vat ką mes ir kalbėjom. Tai jis yra labai efektyvus. Ir matosi, kad jau tai sudėtingiau iš tikrųjų Aleksui. Jau jisai vat atsidarinėja, jau praleidžia pradedinės smūgius, nes nežino, ar į pilvą mušiam, ar į galvą, vat sunku labai jau orientuotis. Bet vėlgi tą darbą reikėtų tęsti Artiomui. Vėl nesikoncentruoti tik į galvą, o dirbti toliau dviem aukštais. Bet matom, kad jis vėl vat, pataikė tą vieną smūgį ir vėl jis koncentruojasi ant galvos. Vėl jis užmiršta, kad yra korpusas. Va, dabar vėl matome puikus smūgis į korpusą, nes visus smūgius Aleksas praleidžia į korpusą, o iš tikrųjų tokie smūgiai tikrai yra juntami kovoje ir kvepavimo numušinėje. Ir šiaip žmogus pasimeta, kai pradeda jam priešininkas atidarinėti tos langus, kai jis gerai laiko gynybą, čia bum čia pataiko, buk čia atsidaro ir tada jau prasideda tas žaidimas, psichologinis taipogi. Prasideda ketvirtas, tai jau paskutiniai du lemiami
raundai. Čempioniški dar vadinu. Jo, čempioniški raundai. Ir čia jau turėtų iš tikrųjų būdų pradėti dirbti aktyviai. Ypatingai Aleksas turėtų dirbti labai aktyviai, kadangi jisai pretenduoja atimti diržą. Bet jis vėlgi, matome, mėto daug labai smūgių. Bet tokius, žinai, power punch'us, bet pavienius tokius. Ir vat jisai dažnai meta, kaip matome, savo tą kairę firminį smūgį. Dažnai priešininkai būna smūgiuoja ir jisai ant kontratakos jos pagauna. Bet ką mes matome su Artiomu Vahidovu, jisai tikrai labai kruopščiai atlikęs namų darbus. Ir netgi kai jisai eina koją mušti, į koją, laukyką, jisai labai aukštai yra prispaudęs rankas laiko. Ir Aleksui tiesiog neina atrišti to mazgo užmėgsto, permėgsto ir nieko padaryti. Ir čia jau sakau, toks vėlgi psichologinis žaidimas, kas ką psichologiškai paveiks, kad pas ką pirmą atsidarys tie langai. Jo, čia aišku jau matome, kad prastovėjo šiek tiek Artiomas, negalima superiore taip stovėti ir traukti to labiau atgal, tik tai spresuot galima. O jis jau matome prastovėjo, šitą ketvirtą raundą tai jis jau pralošinės, jim kaip antrą tikrai laimėjo užtikrintai, taip ketvirtą iš čia pralošė. Mat ir vėl tik ant galvos koncentruojasi. Yeah. Čia jo klaida. Pataikė, spaudžia, vat pilvas prasideda. Ir tada pradeda Aleksas šiek tiek pasimetinėti. Jis vėl nežino, galvoja, galbūt į pilvą muš ir praleidžia. Bet dabar, jeigu nepasivyjo, toks buvo gražus momentas. Jis į pilvą, jo, bak, ir tada pažiūrėjo į pilvą, todėl Aleksas šiek tiek nuleido rankas, o smūgis ėjo per viršų ir tada jisai pataikė. Čia vėlgi toks šachmatų įėjimas gražus. Oi, čia stiprus smūgis iš kelio, bet bum, net galva atšoko. Čia vat atsakymas, kaip jo matom, net akis, matai, po iš šono net paėjo. Čia buvo tikrai praleistas smūgis neblogai. Nu, tas stilis toksai nepakartojamas. Aleksas, jis atrodo toks kaip treniruotėj žaistų su kažkuo. Jo, bet va, vėl matėt korpusas galva ir iš karto praėjo tas. Tik praėda kombinuoti savo arsenalą, tada Aleksas jau pasimeta. Ko jam trūksta? Nu, čia iš Moidajo neleistinas veiksmas. Nu ir vėlgi prastovi Artiomas, jam reikia dirbti, o jisai vat stovi ir priminėja, va, sugerinėja tuos smūgius, kad ir pataiko į gynybą, bet aktyvumas vis tiek yra didesnis. Bet va, vėl gražu, vėl korpusas ir vėl tikslus smūgis. Į korpusą, bet po korpusą reikėjo pratesti. Ir žingsnio atgal čia neturėtų būti su jo dirbam, nes tik žingsnis atgal vat iš karto prasidės perėjimus iniciatyvos. Mat ir 5 raundai praėjo, abudu tiki savo pergalę. Abudu pakelė rankas, abudu dėjo tiki, kad jie laimėjo, bet atiduokime sprendimą teisėjams. O kada žiūrėjom gyvai, pas mus šiek tiek skiriasi nuomonės su Sergejim. Aš šioje kovoje daugiau palaikiau Vahidovą. Aš tiesą sakant žiūrėjau šitą kovą pilnas emocijų, nemeluosiu, man netgi drebėjo, šalti kretė ir drebėjo, nes aš labai jau buvau įsitempęs. Nu, nes būkime biedni, bet teisingi, bet čia yra mano svorio kategorijos elitas. Čia yra aukščiau šitų vaikinų nėra kur. Ir aš suprantu, kad jeigu aš toliau einu savo keliu, vieną dieną man reikės su jais susitikti. Ir man tikrai labai įdomu, kas ką paims, kas nugalės, kas iš jų yra stipresnis. Neškis, vis tiek su antru numeriu man anksčiau reikės susitikti. Tai, žinai, aš labai stebėjau tą kovą iš emociškos pusės. Kitą dieną aš jau ją stebėjau šiek tiek kitaip. Aš tai galbūt mano tokia tiesiog nuomonė buvo ir iš karto ir toks palaikymas
Vahitovo dėl to, kad jos stilius yra toks parankesnis, kaip mes dirbame, man patinka presuot, man asmeniškai iš vis kaip treneriui labai nepatinka kovotojai tie, kurie, kaip jau, nestandartiniai yra, jie, kai tu nežinai, iš ko laukti, labai sunku prieš į taktiką statyti, nes tai yra labai sudėtinga, kada dažnai kovotojas jis net pas nežino, ką jis daro, jis tiesiog daro refleksiškai, tai labai paruošti taktiką sunku, o Vahitovas dirbo mūsų darbą, kaip mes presuojam, spaudžiam, mušam, tai man iš karto aš jį labiau palaikiau, jie tokie tie smūgiai akcentuoti, jų gal buvo ne tiek daug, bet jie buvo konkretesni, tikrai darydavo kažkokią tai įtaką ir žalą, tačiau jų šiek tiek trūko, va trūko to aktyvumo, kaip ir minėjom prieš tai, iš po korpuso daugiau reikėjo pervedinėti į galvą ir vėl grįžti į korpusą, o ne pavieniais smūgiais arba užkabinus tik į galvą bandyti pataikyti, o vis tiek toliau tiesti. Dviem aukštais ir būtų automatiškai išaugęs ir smūgių skaičius, ir tikslumas būtų smūgių padidėjęs, ir apskritai galbūt būtų ir pataikęs taliavimo smūgių. Nu, dabar statistika, kad buvo aktyvesnis smūgiavime Aleksas, tik tais paskutinį raundą šiek tiek daugiau tikslesnių smūgių, trim smūgiais tikslesnis buvo Artiomas. Nu va, Total skaičius yra 107 pataikyti smūgį iš 153 pas Artiomą ir 144 pataikyti smūgį iš 292 smūgių pas Aleksą Pereirą. Jo, bet vėlgi, kaip ir sakau, tie smūgiai, sakykime, daugiau būdavo tokie, galbūt... Ir mes matome šitą momentą, kai pakėlė ranką Aleksui, ir nustebo Artiomas ir pats Aleksas, akis buvo pasimetusios, nesuprato, kas vyksta. Bet pakėlė, vėliau aš bendravau su vienu ir su kitu kovotoju. Artiomo atsakymas buvo, kad viskas buvo daroma pagal planą, galbūt šiek tiek kažkur tai persistovėjau ir nedadirbau. Su Aleksu kalbėjau, tai sakau, pats buvai nustebęs. Tokį sprendimą sulaukęs, ar ne? Sako, ne, aš tiksliai žinojau, kad aš esu nugalėtojas ir mano, aš angliškai, sako, nesuprantu. Mano kampas man po kovos pasakė iš karto, kad aš laimėjau. Ir aš nesupratau, ką jie pasakė, tai aš vis dar laukiu, sako, to atsakymu. Paskui, kai pakėlė mano ranką, sako, tik tais tada aš jau supratau, kad jo, aš esu nugalėtojas šitoje kovoje. Nu, aš manau, kad iš tikrųjų čia jis irgi perdėjo šiek tiek sakydamas, kadangi čia natūralu, kad tokia buvo reakcija, kad Vahitovas tikėjosi pergalės dėl to, kad, sakykim, lygioje kovoje čempionas lieka čempionu. Tai nebuvo kažkokia tai akivaizdi persvara, kad čia dominavo šitoj kovoj per ir jo, gal jis būtų išmetė daugiau ten tų smūgių, bet tie smūgiai tikrai nebuvo ten akcentuoti ir darintys labai didelę žalą Vahitovui. Dėl to aš manau, kad Vahitovas tikėjosi, kad tikrai jisai laimės, nes taip dažniausiai ir būna, kad jeigu tu atėjai paim diržą iš čempiono, tai tu turi būti galvą aukštesnis už jį ir spausti ir daryti viską, kad tu paimtum tą diržą, o ne atvirkščiai dirbti atsargiai, tokiu, sakykime, pusiau antrų numerių, išmest, pamušt kažkur, pakontratakuot. Tai dėl to aš manau, jis ir pats iš tikrųjų nesitikėjo, kadangi kova praėjo lygiai, apylygiai, kad bus skirta jam ta pergalė ir dėl to natūralu, kad jisai pats apsidžiaugė, paskui pakėlėm ranką, o Vahitovas nesuprato, kodėl čia taip įvyko, kadangi kova kaip ir buvo apylygiai. Na, kitą dieną aš žiūrėjau vėlgi tą kovą ir jau bet tiek daug emocijų ir mano manimu tikrai buvo apylygė kova ir kaip Andrius ir sakė, kad kai tu nori atimti diržą iš čempiono, turi būti galva aukštesnis. Man tai buvo apylygė kova ir aš netgi nenustepčiau, jeigu būtų davę lygiasias. O jeigu šitoj kovoj būtų davę lygiasias šitam kovotojam, tai taip ir būtų nutikę, kad čempionas būtų lygęs čempionu, o pretendentas būtų lygęs pretendentu. Bet tuo pačiu jie būtų turbūt išsirekomendavę savo ir antrą galimybę antrai kovai. Nu, tai ta galimybė iš tikrųjų ir lieka. Ir matome apskritai, teisėjų kaip nuomonės įsiskyrė, kadangi trys teisėjai atidavė Pereirai pergalę, o du teisėjai atidavė Vahitovui. Ir apskritai labai įdomu, kad pirmas teisėjas matė 49-46, tai reiškia tik vienam raunde persvarą matė Pereiros, o paskutinis penktas teisėjas atvirkščiai 49-46 matė
Pereiros pergalė. Tai reiškia, kad jie žiūrėjo, sakykim, taip skirtingas kovas. Vienas visiškai matė, kad laimėjo. Kaip ir vakar čempionatuose būna, atrodo, skirtingus mygtukus spaudžia, ne tos. Atrodo, tu pataikai, bet paspaudžia kitam, jo. Bet vėlgi, nu, teisėjimas tai yra toks, sakykim, ypatingai vat, tokiuose profesionaliuose kovose, tai yra tokia lengva interpretacija ir sakykim, vat kaip ir aš minėjau, aš labiau palaikau, sakykim, kovotojus tie, kurie presuoja, rodo aktyvumą. Vertina ne tik tais tą, sakykim, kaip anksčiau būdavo pataikiai taškas ir rodo ten, kad kuris kiek taškų pataikė, o dabar irgi vertina tą presingą, kiti vertina tą žaismingumą, tuos išėjimus, nuėjimus, tą laisvumą irgi. Tai vat dėl to aš manau, kad išsiskyrė teisėjų nuomonės ir šita kova, bet ir iš teisėjų matosi, kad jis buvo lygi. Jo, gan, tikrai gan lygi ir šitoj kovoje aš netgi, nu, dabar 100% neatiduočiau pergalės nei vienam kovotojui, nei kitam. Aišku, vėlgi, gali būti, kad sugruojo Artiomo nepatirtis, jo, kai visi pusantrų metų buvo be kovų. Ir sugruojo vėlgi tas faktoras, kai Aleksas sutiko savo lygų varžovą, kuris buvo tikrai jam nelabai parankus. Ne tas, kuris ėjo tiesiog bandyti persimušinėti, mušti su jo ir kurios jisai lengvai pagaudavo su savo firminiu smūgiu, o kuris daug judėjo, buvo nestacionarus ir labai labai tvirtai laikė savo gynybą. Nu, dabar aš perteiksiu maloniai Andriui žodį ir įdomu man išgirsti, kaip jisai vertina mus kovojant su šitais džentelmenais. Tai mes jau su Pereira jau buvome susitikę pasaulio čempionate, kas jam irgi labai yra dabar skaudu ir jisai pastoviai pabrėžia, kad čia jau nemėgėjų čempionatas ir visai, ir kad čia jau yra profesionalios taisyklės visai kitokias, nes nu, jisai vis tiek liko su sidabriniu medaliu, jisai to auksinio medalio taip ir neturi iš pasaulio čempionato, kadangi Sergejus iškovo 13 metų. Aišku, čia jau praėjo daug laiko ir kaip pas mus yra, praėjo kova, sekantin kova, viskas prasideda iš naujo, tu negali ten vertinti kovotojo pagal kažkokią tai praeitą kovą, nes, sakykim, matėme ir buvo 77 kg, kur kovojo Gronkarto su Cederiku Dumbe ir prieš tai buvo pralošęs Dumbe taškais prieš 3 metus, o dabar laimėjo nakautų, tai ta prasme čia gilių nakautų, čia taip nepasversi. Šią dieną aš, aišku, aš visą laiką vertinu pozityviai. Aš esu iš tų žmonių, kuris, jeigu darau kažką, tai tikiu, kad mes galim paimti ir laimėti, sakykim, tą čempiono diržą. Ir jeigu aš to netikėčiau, tai nėra net ko ten važiuoti ir dirbinėti. Kas kaip bus, niekas negali žinoti. Mes pasistengsim tik tais padaryti visą darbą 100%, kad pasiektume pergalę. Ir manau, kad abu varžovai yra įveikiami. Kaip tą patį mano ir kad jie mus gali veikti, čia toks bus vėl žaidimas, vėl taktikos, kas ką apžais, kas laikysis plano, kas nedarys klaidų, nepasiduos emocijom. Aš manau, kad jie buvo yra įveikiami. Nematau aš juose kažkokio tai pranašumo, kuris būtų ten galvo pranašesnis, kad mes negalėtumėm su jo kovoti, o pažiūrėtumėm kaip statistai kažkokie. Statistai, kaip turistai. Kaip turistai per pasaulio čempionatą. Atvažiuoji, pirmo kovo gauni malkų ir jau tampi turistu. Taip, atvažiuoji kovotojas, teigia turistas, viešbutis dažniausiai tinkų žvaigždučių, gali degintis. Todėl aš pasinaudosiu galimybę ir pasakysiu ačiū mūsų patreonams, kurie palaiko mūsų šitą projektą šito labai nelengvų periodų ir padeda mums edukuoti jūs, leidžia kurti šitą turinį ir galbūt vieną dieną padės mums ir pasiruošti šitoms svarbioms varžyboms. Ačiū jums visiems, kas žiūrite. Iš tikrųjų tikiuosi, kad jums patiko, kad prisijungiau ir aš prie šitų pastebėjimų, komentavimų ir įžvalgų kovų. O dabar nepatingėkit, spauskite like. Jeigu nepatiko, dislike nespauskite. Nebūkit asilas. Tiesiog pakomentuokit, kas jums nepatiko, kur mes galėtumėm patobulėti, ką mes galim padaryti kitaip. Ir taip pat tie, kas yra neabejingi kovos menams, nepamirškit spausti subscribe ir skambaliuką, kad nepraleistumėte sekančio video. Nes sekantis video bus iš mano labai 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 senos praeities. Aš manau, ne vienam žmogui jisai pakels šypsiną. Nu, o dabar aš noriu tiesiog pasakyti ačiū Andriui už tavo laiką, už tavo žinias. Ačiū Sergejau tau. Ir iki sekančio karto. Iki.